Sveiki eismo dalyviai, seniai besimatėme, baigėsi atostogos, skembame vėl į darbus, tai seniai buvau filmavęs jau pravažiavimo Tauragėje, tai šiandien vėlgi pravažiuosime maršrutą, tai pradėsime nuo Regitros ir pasižiūrėsime, kas pasikeitė mieste ir ilgai nelaukdami galim pradėti. Tai pradėdami iš stovėjimo vietos visada, aišku, posūkis, įsitikinam, kad tai galim daryti ir bėgėjomės, pasiekė 20 greitį, panašiai į antrą pavarą. Pėsčiųjų perėjų čia neturim, tai galim važiuoti. Ir Regitra rodo toliau pagrindiniu keliu, tai nepamirštam posūkio, bet būtent sankryžai ne Vingiui, o pačiai sankryžai. Ir išsukę Vingiui važiuosime į Regitrą pro vartus. Tai posūkį iš naujo, antrą pavarą ir neskubėdami įvažiuosime. Egzamino metu iškart suksime į dešinę dar kartą, o mes dabar važiuosime tiesiai. Tai egzaminą, kai pradėsite, vėlgi važiuosite lygiai taip pat kaip aš dabar čia, su pirma pavara išsuksit iš Regitros aikštelės ir šitą aikštelę jau turėtumėt važiuoti antrą pavarą, nes pirmą pavarą ilgai važiuoti, aišku, negalim. Toliau vėlgi matom, yra pėstysis prie perėjos. Tai ne tai, kad jisai neina, bet mes turim parodyti, kad jį praleidžiam. Ir va, kaip matot, sustojam ir jisai, aišku, ėjo. Įsivaizduokit, kas būtų, jeigu būtumėm sakę, kad jis nežada eiti ir dėl to nestojam. Tai va, tokie atvejai mums ir būtų buvusi kritinė klaida, kad mes net neparodėm egzaminuotojų, jog žadam sustoti. Tai išvažiuosime į kairę ir, aišku, privažiuojam prie pačios sankirtos. Na va, automobilių nebėra. Ir anksti neužsukame, nes yra ištisinė, kurią labai dažnai kerta tie, kurie mėgsta nukirsti vadinamą į kampą. Ir iš Regitros išvažiavus yra 40 greitis, kadangi tas ženklas stovi iškart už sankryžos, tai mums iš aikštelės išvažiuojantis nėra matomas. Tai kol kas dar pakenčiam, va, sankryžą turim ir jau tokiu atveju mes galim važiuoti greičiau. Galim ir ketvirtą pavarą įsijungti. Dabar turim dirbtinį kalnelį, tai per kalnelį galim važiuoti iki 30 greičio, kad ir tą pačią trečią pavarą perlipam ir važiuojam toliau. Ir jeigu pavyksta gana neblogai įsibėgėti laiku, galim ir ketvirtą pavarą dar įsijungti. Pagrindiniu keliu važiuojant vėlgi posūkį teks rodyti ir aišku jį rodom į dešinę, pavarą pasižeminam. Ir vėl toliau galime bėgėtis, vėl stengiamės 50 greitį netoli palaikyti. Ir iškart priekį stebim, ženklai bus 40. Tai jau iškart galim pamažu atleidinėti akceleratorių. Į trečią pavarą. Stabdžio netgi neprireikia ir dabar matom mūsų juosta šiek tiek vingiuoja. Tai dažnai pasako, kad sankryžoje reikia sukti į kairę ir nuvažiuoja, aišku, tiesiai per priešinį, per užbrukšniuotą plotą ir tokiu atveju turi kritinę klaidą. Ir dabar, kai jau atsiranda mūsų nauja juosta, mes galim persirikiuoti. Atstumą nuo priekyje esančių automobilių, kai sustojam, reikėtų palikti tokį, kad jeigu jis įjungtų avarinį signalą, reiškia kažkas jam nutiktų, mes jį galėtumėm apvažiuoti neatsitraukdami atgal. Tai jeigu to padaryti jau neitų, tai reiškia per arti privažiuojam. Matom, jog šviesoforas įsijungia žalias. Ir dar žalias dega, galim važiuoti kartu su visais ir stengiamės ilgai neužtrukti, neatsilikti nuo visų, 60 greitis. Tai va, visą laiką reikėtų stebėti ženklus ir automatiškai ta situacija į priekį tampa vis lengvesnė, kai stebim ženklus. Tai va, vėlgi matom, bus toliau 60. Mažina greitį, teks ir pavarą mums mažinti. Aišku, galėjom apvažiuoti
tiesiog staigiai pasitraukti į kairę, bet mes tada papildomai turim jungti posūkį, įsitikinti ir jeigu matom, kad nespėsim to padaryti, tai tiesiog yra geriau tada stoti kartu su tuo vairuotoju, kuris pristabdinėja. Jeigu jau jis visiškai sustotų ir liktų išlindęs automobilis, tai tokiu atveju mes tada jau apsivažiuotumėm jį įsitikinę, kad galim tą padaryti, o ne tiesiog daryti neįsitikinus. Tai va, 60 greitis pasibaigė ir mes važiuojam 50 greičio. Ar bent jau netoli to. Ir dabar sankryžoje suksime į dešinę. Tai artėjant prie sankryžos, įjungiame posūkį, ruošiamės antrą pavarą, greitis apie 20 ir neskubėdami sukam, pėstysis spės praeiti. Ir dabar kelio tiesiai nėra ir matom, jog įvažiavimas į vienpusę eismą, tai teks aišku važiuoti į vienpusį, pėsčiųjų yra. Ir dabar jau neskubėdami važiuojam artyn sankirtos ir žvalgomės, kaip su automobiliais bus. Vieną turim, neskubėdami, pamažu, matom, jog daugiau nėra ir galim važiuoti. Turim pagrindinį kelią į kairę. Ir ženklas toliau priekį rodo, jog į kairę galima sukti iš 2 juostų. Tai vienpusėme eisme, nepamirštam, kad esam. Aišku, jungiam posūkį. Ir mes suksime dešinę kraštinę juostą. Dabar pėsčiųjų perėję, kairiai pusėje gerai matom, dešiniai šiek tiek prasčiau, tai reikėtų įsitikinti, nėra. Galim važiuoti toliau. Tai reiškia, šiuo atveju nieko nebuvo, bet įsivaizduokit, kas būtų, jeigu jau žmogus stovėtų ir lauktų, arba blogiausiu atveju netgi išbėgtų mums. Tai mes tam nepasiruošę ir aišku, 2 variantai. Arba staigiai bandom dar stabdyti ir spėjam, arba tiesiog jau sustoti nebespėjam. Bet jeigu nusimažinam greitį prieš blogai matomą perėją, tai tokiu atveju mes spėjam sustoti. Ir dabar į dešinę suksim, nors galėtume aišku ir tiesiai važiuoti, bet įsukom į vienpusį. Kliūtis, iškart pasižiūrim, ar galim apsivažiuoti ją. Ir dabar sankryžoje suksim į kairę. Tai vėlgi, vienpusėme eisme esam, posūkį dar išjungiam, kadangi anksti rodyti, ir va, nuo rodyklių jau dabar galim posūkį įsijungti. Antrą pavarą ir iš priekio matom automobilis, jis dar tolokai. Ir turim atskirą savo juostą, į kurią galim drąsiai įsileisti. Dabar sankryžoje suksim į dešinę. Tai iškart pasižiūrim, ar yra galimybė. Ir perėjos, aišku, neužstatome. Išvažiavo, dabar galime prie sankirtos privažiuoti, posūkį vėl iš naujo, jeigu netyčia vairo pasukinėjusis atšoka. Ir dabar patys lenkėmės į priekį, kad matytumėm, jeigu automobilis užstoja, nes labai dažnai mokiniai tiesiog sustoja ir laukia, kol tas matomumas pagerės. Dabar sankryžoje suksime į kairę. Tai turim gatvelę. Kliūtis. Iš karto iš anksto įsitikinam, kad po to privažiavus kliūtį nebūtų problemų. Jau reikia apvažiuoti, bet dar nežinom, ar galim apvažiuoti. Čia vėlgi mūsų pagrindinis. Ir turim stop ženklą. Mažinam greitį ir laisvą pavarą. Dabar neskubėdami privažiuojam prie stop linijos. Ir kadangi blogai matos, dar šiek tiek į priekį, patys pasilenkiam į priekį, matysim daug anksčiau ir mūsų automobilis, aišku, neišlys į sankirtą, o jau būsim patys pamatę. Dabar priekį matom, jog yra susigrūdimas, stovi sunkvežimis, šiukšlinė,
du automobiliai, tai mums prieš eismą stotis kaip ir šiuo atveju dar būtų ankstoka, kadangi nežinom, kaip situacija rutuliuosis. Tai tiesiog įjungiam posūkį ir laisvą pavarą ir sustojam prieš kliūtį. Ir tiesiog palauksim. Ir matyti pro sunkvežimio priekį yra jau iš priekio automobilis, kuris laukia, tai reiškia mes jau priešiniam kaip ir negalėtumėm trukdyti. Tai protingiausias sprendimas būtų tiesiog palaukti, leisti priešiniui pravažiuoti, o ne brauti su visais ir versti priešinį laukti. Nes mes tokią situaciją jau kaip ir numatėm. Ir vėlgi galim patys pasilenkti, matom, jog yra 2 automobiliai, 3, 4 yra labai toli. Tai galim bandyti rizikuoti, bet kol rudas pravažiuos, mėlynas jau bus arti ir mūsų tas rizikavimas jisai labai pavojingas. Ir važiuokit. Iš galo automobilis mus apvažiuoja. Ir ką jis tada padaro? Jisai trukdo priešiniam eismui. Tai to jis neturėtų daryti, nes nedavė kelio, kadangi priešinis automobilis atvažiuodamas, jis turėjo primažinti greitį, pasitraukti dėl to, kad kažkuris iš mūsų jau skuba. Taip, realiam gyvenime gal nieko baisaus, bet iš tikrųjų pagal taisyklės, taip elgtis negražu. Toliau iš priekio yra pirmumas, kol kas matom, jog mes nieko neturim, reikėtų grįžti atgal ir tik tada išvažiuoti prieš eismą, nes kai yra galimybė važiuoti savo pusėje, tai tai reikėtų daryti. Mes važiuosim į dešinę ir dabar rodo posūkį, greitį mažina, tai reiškia mes galim įvažinėti ir labai dažnai gauna kritinę per egzaminą va šitoj vietoje, kadangi greitis yra 30 ir visi, kai pradeda važiuoti greičiau, to ženklo aišku nepastebi. Tai va, vyksta gatvės remonto darbai ir tas 30 galios iki sankryžos. Sankryža baigės greičių ribojimas. Ir dabar vėl matom susiaurėjimai, vėl kelio remonto darbai, tai va čia prieki bus žiedinė sankryža. Ir dabar pagal ženklus mums reikės nuvažiuoti, aišku, kairiau. Turėtų neprisistatyti dviprasmiškų ženklų, kaip ir dabar kliūtė apvažiuoti iš dešinės, tai vairuotojai matydami gali iš tikrųjų ten ir įvažiuoti tuos remontus. Jeigu, sakykime, matysim, kad pats kelias jis yra prastas, tai gal netgi su pirma pavara važiuosim, bet šiuo atveju duobių didelių neturim, ženklas duoti kelią. Šiek tiek ir mus pačius nupraus. Pagailėjo biški mums vandens. Tai dabar įsitikinam, ar niekam netrukdysim. Mes sankryžoje suksime į kairę. Tai laikui bėgant, kaip matot, jau asfaltas yra pilamas žiediniai sankryžoje. Neužilgo turėsime žiedinę sankryžą. Sankryža bus sutvarkyta ir eismas čia daug sklandžiau judės. Tai va dabar po juodo automobilio, kaip ir galėtumėm važiuoti, sunkvežimis nori jas čia įvažiuoti, tai mes kartu ir pravažiuosim. Ir apribojim pabaiga bus, mums reiks tiesiai, tai aišku, pasižiūrim kur. Ir dabar sankryžoje suksime į kairę.
Tai iš priekio automobilių neturim. Įsijungiame posūkį. Yra ženklas, rodantis, pro kurį važiuoti. Dabar sankryžoje suksime į kairę. Tai šitoj vietoje šiek tiek pasiklysta vairuotojai, yra dviračių takas. Pažymėtas, jis yra pakrašty, tai vat įsukant radom savo kelią, nes dažnai būna, kad pravažiuoja, neaišku, žymėjimas čia gaunasi. Ir jisai yra šiek tiek pasitrynęs, jau nuvažinėtas, tai reikėtų sekti būtent tą šoninį keliuką, kiek galima įsivažiuoti. Čia va šone yra dviračių takas. Matos ir žymėjimas su pėsčiųjų kartu. Ir gatvė yra labai siaura. Ir dažnai tenka automobiliam važiuoti būtent dalinai ant to pėsčiųjų dviračių tako, kadangi sunkvežimiai, kai atvažiuoja, greitis 30. Na, 30 greitis, kaip ir sakau. Dabar sankryžoje suksime į dešinę. Ir iš karto žiūrim, ar galėsim važiuoti. Turim automobilių. Ir dabar tas automobilis antrą juostą važiavo, tai mes realiai galim iš karto įsivažinėti. Ir greitis vėlgi. Čia yra 30. Ir čia vėlgi dažnai to ženklo nepastebi. Visi savo tempu, kai važiuoja. Ir būna, kad tą greitį viršyje. Nes va, tą 30 greitį išlaikyti yra sudėtinga, nes atrodo nei kelias duobėtas, nei kažkas čia baisaus, bet va, tą greičiu turi važiuoti. Ir antra bėda būna tai, kad remontai pasibaigia, bet 30 greitis galioja arba iki apribojimų pabaigos. Posūkį parodom, kad grįšim vėl pilnai prie krašto. Arba iki apribojimų pabaigos, arba iki sankryžos. Tai va šiuo atveju mūsų sankryža yra prieki ir va tas 30 greičio tenka važiuoti iki sankryžos. Ir va čia turbūt jau gana greitai bus paruoštas aplinkelis važiavimams miesto dalies, tai vėlgi ten bus galima ir egzaminuoti. Tai manau, ten irgi ateityje tų filmukų padarysim. Tai vėlgi turim pėsčiųjų perėją, eina pėstysis, bet mes pirmiau spėsim privažiuoti, tai praleisti dar neprivalom. Ir vėlgi į laisvą pavarą. Turime žalią, ruošiamės iškart važiuoti. Ir dabar stebim situaciją ir patys tilpsim. Telpam galim toliau kartu su visais. Žalias tebedega, priekį žalias šviesoforas. Spėjom. Priekį matom, jog raudonas, bet užsidegė žalias. Ir čia ties policijos kiemu turim užbrukšniuotą plotą. Užbrukšniuotą plotą, ant kurio sustoti negalim, tai visą laiką pasiliekam rezervą priekį, kad tikrai patys tilptumėm, nes jeigu priekį kažkas sustos, tai elementaru, kad teks ir mums stoti. Tai va tokiu atveju visą laiką reikia žiūrėti, kad netektų ant užbrukšniuoto ploto sustoti. Ir dabar sankryžoje suksime į dešinę. Tai va čia turim kovo 11 gatvę.
dažnai būna, kad šitą sankryžą mokiniai pražioplina, todėl kad jinai nelabai kaip ir matoma yra tokia, nelabai išsiskiria iš pačios gatvės kaip sankryža, 30 greitis. Vėlgi kliūtis apsivažiuojam. Ir sankryžoje suksime į kairę. Neskubėdami prie sankirtos pasižiūrim patys kiek įmanoma anksčiau pasilenkę. Čia nusukti žada. Ten dar toli būtų. Na ir galime įvažinėti. Matom, jog atvažiuoja automobilis. Tai reiškia, teks patiem paskubėti. Arba galim tiesiog dar nelėsti į pačią sankirtą. Dabar į kairę suksim. Ir čia teks lėtai atvažiuoti, kadangi įkalnė. Pasilenkiam į priekį, kairė pusė tuščia, dešinė pusė tuščia, dar kartą nužvelgiam, priekis tuščias ir galim iškart įvažinėti. Dabar sankryžoje suksime į dešinę. Tai dešinioji juosta mums yra reikalinga, kadangi į dešinę leidžia iš čia. Turime raudoną ir aišku turime papildomą lentelę su žalia rodyklė į dešinę. Tai mūsų pareiga yra sustoti ir toliau galime važiuoti įsitikinę, bet kadangi jau turim ir žalę, tai reiškia jau mums dega žalę ir važiuojam nebe pagal lentelę. Turėsim dirbtinį kalnelį, tai reiškia jau 4 pavaros ir nebejungiam. Nes būtų betikslis įjungimas, nes reikėtų iškart vėl grįžti į 3 pavarą. Ir dabar sankryžoje suksime į kairę. 2 pavarą, iš priekio automobilių neturim. Ir dabar pabandysime atlikti vingis į dešinę atbulinę eiga, tai reiškia T formą įvažiavimą, tai nuo pusę keliuko jungiam posūkį. Ir būna, kad paprašo pravažiuoti daugiau į priekį. Tai tą šiandien ir padarysime. Ir dabar įsitikinam, ar nieko nėra. Ir tada pamažu, matydami, kur važiuosim. Ir karts nuo karto pasižiūrim čia. Tai va tą atkarpą parvažiuojam. Pasižiūrim, čia niekas nepasikeitė. Ir kai jau mūsų galinis ratas yra ties sukimo, tą mes ir padarom tuo pačiu vairu. Pasižiūrim gale, kaip viskas vyksta. Ar niekam netrukdysim. Automobilių iš galo nėra. Kol kas viskas tvarkingai ir paprasčiausiai didžiausias dėmesys yra važiavimui palei patį šaligatvį. Na va, įvažiavom ir dabar išvažiuosime į dešinę. Ir aišku, mūsų ženklas duoti kelią. Tai įsitikinam, ar tikrai niekam netrukdysim. Netrukdom. Dabar būtų gerai pabandyti įparkuoti lygiai grečiai prie automobilio. Tai matom, jog šitas automobilis stovi gatvėje, ne visai tvarkingai. Tai bandom ieškoti vietos. Tai, pavyzdžiui, prie šito automobilio būtų visai gera vieta, bet čia yra kiemas, kurio užstatyti negalime. Bet turime dar vieną vietą, kur kiemo nėra, tai va ties šituo automobiliu ir pastatysim. Sustojam lygiai grečiai, įsitikinam, ar nieko nėra ir pradėjus judėti visą vairą. Tai mes šitą pratimą darom taip, kad matytųsi ir pats automobilis, kadangi jeigu yra, būtų nedidelis tarpelis nuo jo ir tuomet tiesiai važiuojam, likus apie 40 cm, sukamės į kairę, tai panašiai automobilio priekis, kad tik praeitų pro kitą automobilį ir stebim čia. Matom, jog praktiškai viskas, vietos nebelieka, tuomet judame į priekį lėtai, visą vairą į dešinę, vietos atsirado, tuomet vėlgi įsitikinam, ar niekam netrukdom. Dar vietos yra. Va, privažiavom. Matot, tarpelis labai minimalus.
šitoj pusėj dabar reikėtų pasižiūrėti, ar mes turim liniją. Už galo linija yra ir kurioje vietoj jinai ten, kur jai ir priklauso būti, panašiai virš pusės rato. Tai va tokiu atveju mes pratimą kaip ir atlikom, čia tarpas gerai, čia šoninė linija mums įtelpa į ribas, tai reiškia automobilis nėra užvažiavęs ant linijos ir mes pratimą pilnai esam įtelpę. Tai pratimą baigiam, užtraukiam stovėjimo stabdį. Ir važiuojam toliau. Su elektriniu rankiniu tai aš atskirai jau nenuleidinėjau, tiesiog akceleratoriaus šiek tiek panaudoju išvažiuodamas ir man jisai atsileidžia automatiškai. Na va. Ir išvažiavom, dabar sankryžoje suksime į dešinę. Čia tokia nedidelė gatvelė. Na, dabar pro šitą automobilį neskubam, kadangi vietos yra labai nedaug, susižeminam pavarą ir stengiamės neskubėdami, kad ir, sakykime, nedideliais atstumais mūsų automobiliai prasilenkė. Tai vat svarbiausia yra neskubėti tokiuose vietose, kur tenka prasilenkti su mažesniais atstumais vienas nuo kito. Ir dabar į dešinę važiuosime. Tai neskubėdami. Tai va, mūsų matomumas yra labai prastas. Tai tokiu atveju, matydami, kad yra automobilių, mes tiesiog išjungiam laisvą pavarą. Matom, dabar jau lygtai ir nebėra. Dar mums gelbėja šešėliai, kai saulė šviečia, matosi automobilių šešėliai ir iškart yra aišku, ar, sakykime, bus papildomai tų automobilių. Dabar galime atlikti apsisukimą riboto pločio juostoje, tai automobilių iš galo nėra ir mes iš tikrųjų galėsime apsisukinėti. Ilgai stengiamės neužtrukti, žvalgomės per langus, pro veidrodėlius, kur tik yra galimybė matyti pro veidrodėlių apačias, kad kuo daugiau anksčiau pamatyti, kiek galime privažiuoti. Ir yra galima naudoti 2 atbulinės. Apsisukant, už 3 atbulinę bus paprasta klaida. Tai siaurose gatvėse 2 atbulinių panašiai ir pakanka, platesniai gatvėje netgi 1 atbulinės pilnai užtenka. Tai dabar sankryžoje suksime į kairę. Tai vėlgi čia blogas matomumas, stengiamės neskubėti, nes yra ir pėsčių ir dviračių takas, tai dviratininkai jeigu parvažiuotų ant greičio, tai galime netyčia ir partrenkti. Tai va dabar matome, jog iš kairės nebus, bet turime iš priekio. Iš dešinės nebus, tai reiškia dabar mums trukdo tik tais priekis ir šonai tušti, taksi automobilis pravažiavo ir mes gražiai po pasko stengiamės neatsilikti, tai akceleratoriaus šiek tiek daugiau, agresyviau, kad pasivyti ir išlaikyti tempą kartu. Įsijungiam tą antrą pavarą, pėsčiųjų turime. Tai va, pastovus stebėjimas aplinkos, jisai duoda naudą tą, kad mes visą laiką žinome, kaip ta situacija kinta. Nes atvažiuojant, sakykime, pėsčiųjų mes dar nepastebėjom, nematėm jo, kad bus. Ir mūsų planas buvo kaip ir su antra toliau važiuoti, bet pastoviai stebint, ar tikrai niekas nesikeičia. Tai kaip mato, tų pasikeitimų yra. Pavyzdžiui, dabar perėja yra blogai matoma. Tai iškart mažinam greitį, įsitikinam. Nieko nėra, galim važiuoti toliau. Ir dabar sankryžoje prie šviesoforo suksime į dešinę. Tai kadangi srautas pajudėjo, greitis mūsų apie 10, tai tenka jungtis pirmą pavarą. Ir įsijungiam posūkį, kad neatsilikti daug nuo visų.
įsijungiam antrą, nužvelgiam pėsčiųjų per perėją einančių nėra, žalias tebedega ir taikom savo juostą dešinį kraštą ir bėgėjimis toliau. Vėlgi dabar perėja, vaikšto pėstieji, tai mums tas įsibėgėjimas realiai nėra taip stipriai reikalingas, kadangi teks stoti. Ir dabar mes neskubėdami sužaidėm taip, kad mums nereiktų sustoti, o tiesiog pavažiavom lėčiau, ramiau ir mes viską atsilikom, bet stovėti mums ir laukti nereikėjo. Ir aišku, panašiai jau 45, virš 45, kai pasiekėm greitį, jungiamės 5 pavarą, tai yra 4 pavarą. Tik turiu omeny, kad 50 reikėtų neviršyti, nes į nuokalnį automobilis būna, kad pats lengvai pradeda bėgėtis, tai netgi stabdį reikia prilaikyti. Na ir dabar 60 greitis, tai galim pasibėgėti ir aišku reikėtų nepersistengti. Tai tarp 50-60 tame tarpe gali tas greitis vyruoti, tik svarbu, kad nebūtų taip, kad lygiai 50 važiuojam, tai aišku tada bus paprasta klaida, kad per lėtai šiek tiek, o sakykime dabar 53 matau, tai šiek tiek padidinu 55, 57 ir sankryžoje suksime į dešinę. Tai va dabar posūkį, kad į naują juostą, mažinu šiek tiek greitį, žalias tebedega, 3 pavarą įsijungiu, apie 30 greitį panašiai palieku, sankryžą gana tvarkingai pavyksta išsukti ir iš karto toliau greitėju. Na va, 50 greitį pasiekiau, 4 pavarą ir tą greitį stengiuosi panašiai išlaikyti netoli 50. Nes tada mažiausiai trukdom ir kitiems. Na ir dabar pagrindiniu keliu važiuosime. Tai va, kaip matėte, susimažinau greitį, susimažinau pavarą, bet atsilikau iki sankryžos. Nes kiti būna, kad to nepadaro ir tada sankryžoje reikia ne tik sukti, bet dar ir greičius mažins ir aišku kažko atlikti nebespėjam. Arba pavarų nebespėjam susitvarkyti, arba nebeišsukam tvarkingai. Matom, jog pėstys ėjo link čia, bet jisai nusisuko. Tai galim bėgėtis toliau. Ir vėlgi, mūsų tas įsibėgėjimas jis nebus greitas, kadangi priekį matom ženklas 40. Ir va dabar galėtume jungtis 4, bet mes to nedarysim, kadangi teks iškart vėl mažinti greitį ir mažinti pavarą. Tai reiškia, tas veiksmas mūsų kaip ir nelabai naudingas bus. Ir dabar grįžtam į regitrą. Tai vėlgi nuo regitros vartų prieš sankryžą jungiam posūkį, kad mes važiuosime pagrindiniu dešiniau. Antrą pavarą ir dabar pro vartus ir tada iš karto į dešinę ir įsuka.